Ne vienas mano Nissanas nevažiuoja. Bet čia stovi mano planas B. Ačiū Gedui už šitą kėdą. 323 TI. Lėksim, biškai reikia pasakiot porą varžtelių. Bet Matsuri redi bus neužilgo, visiškai neužilgo. Salonas, va. Karo, lopšys, vairas, rankinis, ričiagas, žodžiu, viskas. Viskas, kaip turi būti, tikrai Matsurio mašinai. Porą varžtų atsukt, prisukt. Ir bus aфиgena mašina. Žodžiu, ledas, čia biškį matė Meksikos kažkada tai. Visi šia išvirtimai kažkokie tai. Ledinė mašina. Ratai, aišku, guzuotos navarkės iš Meksikos laikų. Tai, žodžiu, šitie ratai keliavo lauk visi. Čia, man atrodo, jie gal 16, taip atrodo. Pažiūrėsim, reiks susirasti kitus ratus. Man rodas, turiu kažkur standartinius kem šešto komplektą ratų. Tai reikia šitų. Pakeisti ratus. Su važiuoklė čia kažką reikia padaryti, nes čia kažkas biškai nesu tokiu išvirtimu turbūt. Kas dar? Legendinė plyta. Atramekai. Koil, aš kaip suprantu. Fenas. Visko, kad nekaistų. Vandens biškai pilta. Žodžiu, ledinė mašina. Sportinių žraktai. Ruošta sportui. Sėdinė lauk. Tak palakys. Ne, šitie diržai maišas, tai diržų maišas. Diržus reikia kitus uždėti. Bet tai, aš ir bandau naim diržą, nes iš viršaus aš jų nerandu kaip. Tai ne toks didelis, iš 15. Apie kurį tu kalbė? Nu, čia va, tai pala, aš tą sėdinę nori numest kur nors, nu tai, žiūrėk. Nu tai kaip tu naimsi diržą? Šitą cuk, va, šitą. Nu, kitoj pusėje aš dabar suku. Tai numesiu dabar šitą cuk, čia šis tikrai nekis, ne, man atrodo. Žvaigždutė? Žvaigždutė. Žvaigždutė. Zaibys, nu tai atnešiu toj žvaigždutė. Sėdinė įdėta. Standartinis diržas permestas. Žodžiu, viskas ok, viskas vietoj, sėdėsiu kaip baba. Kaip man patinka, rankinis vietoj, vairas vietoj, rečiagas vietoj. Ledas su salonu dan. Žodžiu, važiuoklė, reikia biškį atramiaką kitai persatyt, kad kastrė sumažėtų. Norėjau priekį pakelti, bet spiruoklė jau yra prilaudinta. Ir čia yra 6,5 cemo. Praktiškai tiek pat, kiek čia. 6,5. Nu ir spruoklė pilnai prispausta, tai priekio nebeiškelsiu jau. Nu, žodžiu. Anyway, gal galą pavyks paleis žemyn. Mano ar 16 ratlankį su 0,5 M5 padangom. Persatytas atramekas. Tai čia dabar ne į lanžeroną remiasi, o į šakę, biškai geriau. Rastavkę dar uždėjau 20 mm, man atrodo. Tai čia visai ok. Tas pats kitoj pusėj. Nu, plus minus, gerai. Reikės rastavkių suvedimo galui. Reikia biškį padropint, nusuotas amortikas, spiruoklė biškį pakreitus. Ir šitą spiruoklės apatinę dalį, bet tą base plate'ą susukau. Čia per kokius porą cemų bus dropo gale. Priekio gaila neišėjo iškelt, tai tik tai galas pasileis. Maždaug surinkta, čia su 2 mm rastavkė. Čia ir 15 pitako ratai.
biškį mašiną paleido žemyn. Nebėra jau tokia iškelta šikna. Ką žinau. Aišku, priekį dar čia stovi ant šitų. Juodų ant ko žažuoja. Bet... Sakai, atrodo, ką? Važiuojam patestosim, žodžiu. Pirma nakties. Įsivarėm šitą pagaliau. Reikia... Žodžiu, kaladę pakeist. Tai va, įdėsiu kitą iš M6. Rastavkės uždėt. Ir svedimo. Tai tikino mane pakeisti dvi kaladėlės. Gerai dar buvo, bet... Žodžiu... Padarėm dar gerai. Naujas rastavkės. Ačiū Tomui. 20mm. Čia kažkur varžtai turi būti lygiai. Liko. Čia biškai atsilaisvant. Ir svedimas. Na, metas paskrot. Šitai mašinai netelpo su priekį plačiais ratais ir rastavkiam. Tai dvi zapaskės, kad ant traliukų žažiuot. Šitą turėtų tilpti.